Nu, verchatūra atvažiavo. Kur tas pituchėlis? Einam, pažiūrėsim. Laurinai, sveikas, atvykęs į Klaipėdą. Darovo, senienam. Susitikimas su Minedo, net dvi kovas turėjot, dvi pasiėmė pergalės. Tai praleiskim su jo dieną, apšnekėkim šiek tiek apie kovas. Trečią kartą malkų gausime. Ir galbūt padarykim trečią kovą šiandien. O gal ir ne. Klaipėdoj man perėjų nėra, einu kur noriu. O, mažylis sėdė. Mano draugas, pakalmokim. Balskis, šiandien pasaugos, jeigu bus triukšmo, jeigu bus šurmulio. Aš taip ir galvojau, kad šitą sutiksiu. Nu, Mindaugėlį, labą vakarą. Pasilgau. Nu, aš, žinok, vyrų tai nepasilgstu, bet tiek to. Pavadom pradžių kultūringai. Tai nebe su manim tu kovoji, su Petru, tai dabar jau... Dabar... Tu geresnis kovotojas negu Petras. Laikas parodys. Jau per dvi kovas jūs pamatėm. Už tave Lietuvoje geriau judu tik aš. Tavo teisė rinktis. Gal... Tai vat gero apetito. Klaipėda sakė, reikia pamaitinti, nes pas save tai nieko gai nevalgai. Pasižiūrėkime. Labai gera forma. Sako, su tokia forma labai geri rezultatai būna. Tai kaip ten Ukrainui sekasi? Nu, žinai, manau, kad jau geriau negu tau gal su Petru. Tai kaip ten sekasi hoholams? Tai... Kiekvienas renkame savo vertybės, ar ne? Nu, tai... Tai va, tai ką? Mes matėme rezultatus, tai eik kovo, kol nėra karo, nes kai bus karas, eisi kitur. Stop, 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 tai mums visko trūksta, mums trūksta medikų, policininkų, teisėjų, prokurorų, mokytojų, pinigų, algos mažos. Ir šitas čiuvakas mums sako, viską duokim Ukrainai, kur apšiai svetimi žmonės. Prie ko čia, Minedai? Žiūrėk, pradėkime nuo šito. Gal tu nori su manim kitą savaitę į Ukrainą? Aš noriu į Maskvą. Maskva Lietuvos siolkos. Tai visi prie Šaibono. O čia tai Ukraina. Bet nuvažiavęs į Maskvą vis tiek atsidursi fronte. Tai tam fronte linkiu tau ir neužsibūti. Maskvoje aš su oligarchais. Makelą niuchinčiau, gerčiau vodką gerą. O čia sėdžiu su Minedu. Tai kas turiu interviuimu? O tau, klausy, gal bilietą nupirkti? Tai aš turiu baltą bilietą. Tai su tokiais, žinok, labai, žinok, į Maskvą ir važiuojame. O tu gulėjai durhotai? Jeigu tau labai reikia, mes galim tave siūsti per Baltarusiją. Jis, man atrodo, net apie Samaikį užsidėjome. Pasižiūrėk čia etiketę, pažiūrėk čia etiketę. Nepažvengsim. Ar tu suplėši tą baikę? Tai klausyk, eik pas Petrą ir Petrui siūlyk, ne man. O tu Minedai, jeigu nevalgai? Žinok, aš dietos laikausi. Nori? Žiūrėk, aš tau galiu paskalinti, tu moku. Taip gal geriau. Tai šitaip elgiasi žmogus su maistu, kol dar maisto turi. Ukrainoje yra vietų, kur žmonės duonos neturi, o štai va čia žmogus elgiasi šitaip su maistu. O mes Rusijai viską turim. 2 štukų tankų, duonos, druskos, vodkės. O šitą, tai tu taip ir neatsakė per konferenciją klausimą, žinai, va, tu esi... Tai, kad, žinok, nėra ko ir atsakyti tau. Kai baigsi tyčiotis iš maisto, tada aš tau galėsiu kažką atsakyti. Klausimas toks, vienu žodžiu, klausimas toks... Aš, žiūrėk, susikištų savo tos klausimus ten, kur tau nesueina. Kai baigsi tyčiotis iš maisto, tada galėsi kažko manęs klausti. Šiandien tu nebeturi teisės nieko manęs klausti. Arba kalbėsi su pačiu savimi, nes aš tau nebeatsakinėsiu į nesą. Seniai, čia tau ne valda su Rūtana. Eik pas Petrą ir... Dabrėžiau per 10 minučių, dabrėžiau. Kui znai, nu tai. Sėdim daliau daliau. Kai baigsi tyčiotis iš maisto, tada mes galėsime su tam kažką šnekėti. Tai Minedai, vėlgi aš... Mindaugas. Mindaugai, aš tais per konferenciją klausiau... Aš tavęs bežionė, tai nevadinu. Aš tau leidžiu, Mindaugėlį. Aš tau leidžiu viską, man. Šį vakarą. Gerbiu aš žmonės, kokie jie bebūtų. Ne taip kaip tu. Aš Lietuvos verchas. Man tai tu eilinis, kaip ir čia visi kiti. Nu, tai reiškia, tu, blėt, nesigaudai. Žinai, kas yra, turbūt yra blogiausia dalis, kai žmogus įsivaizduoja esas tai, ko jisai nėra. Tai, žinok, tai yra, medikai gydo visą tai. Nepavyko šiandieną. Supranti, medikai gydo, kai žmogus įsivaizduoja, kad jis yra kažkas, kai jis nėra tai. Tai aš tau linkiu sėkmės. Vyzil. Vyzil, na. Собака. Мне жиденец вроде, Минедас какой-то. А что такое тесо? Эй, ну, Венса Минуча? Слушай, гал... Зачем и Петру? Трячий карт пизды гаусы. Минугели. А ты прошел, как Миндугас. Миндугай. А ты прошел, как тичу, если моей стажнок, ты вискат был дел turinio, aš tikrai pats niekada neišmesdinėjau. Tai žiūrėk, man giliai vienodai, ar dėl turinio, ar dėl... Tai tu ką tik užpikai, blėt, zaibal, nauhu. Ar dėl neišprusimo. Man svarbu faktas. Faktas įvyko. Daugiau niekas man neberūpi, viskas. Nesiprašymai niekas nepadės? Ne. Tada aš dėjau skersą ant tavo nuomonės, Mindaugai. Tavo reikalas. Tai suvalgyk, tada aš tau atleisiu. Su Harioku? Tavo pačio reikalas. Tai vėlgi, gal pakartom tą klausimą, čia visą Lietuvą išreikėjo. Žiūrėk, aš neatsakinėsiu į jokius tavo klausimus. Tu tai supranti? Tai nafik tu čia atėjai, Mindaugas? Klasyk, ne dėl tavęs. O dėl ko? Ne tavo reikalas. Dėl sriubos su Harioko. Visus vat labai, vat supranti, sužavėtas klausimas. Vat kam priklauso Krymas? Ne tau. Nes tokius kaip tu, pirmoje vietoje reikia šaudyti. Vat šitą nufilmuokit, vat šitą nufilmuokit. Tai yra žmogus už Ukrainą, kur eina. Sako, mus čia Lietuvoje reikia sušaudyti, afigėti. Tave. Ne juos. O kas aš tau nelietuvice? Bet tokius rusų palaikytis kaip tu reikia šaudyti. Aš nepalaikau Rusijos agresijos, niekada nenaugiau. Jeigu aš galėčiau nuspausti raudoną mygtuką, aš jau būčiau nuspaudęs ties tavo namu. Tai tu nori paspausti zalų po mane? Eik, Petra, gal ten jisai... Ne, jeigu rimtai, aš tą prasme tikrai, nu kaip... Smerkiu Rusijos agresiją, aš smerkiu ir Putino. Tai tu jau prisikalbėjai, žinok, man... Ir Putino režimą. Patylėk, Minedas, nu prašau! Mindaugas, ir prašau ant manęs nerėkti, jeigu tu save vadini psichiškai sveiku. Aš jam toj vybų iškojus, aš atvečiavimą. Naktis bus areštiniai. Naktis areštiniai. Jeigu tu mane paliesi, aš imsiuosi veiksmų. Tik jokau, nieks nesidėlė, čia durnelį tu nau. Jeigu tu bent piršteliu mane šiandien paliesi, tavo naktis bus areštiniai. Aš to pažadu. Čia tau Klaipeda. Čia mano taisyklės. Tik kas žiūrėjau? Aš to pasakiau. Viską, ką aš norėjau pasakyti. Klausia žiūrovai, ar aš? Tavo žiūrovai man yra niekiniai. Vis tiek jie klausia. Ne mano reikalas. Nu, paklausyk, Mindaugėlį. Man neįdomu. Nenorėsi, neatsakysi, nu, Mindaugas. Klausyk, savo klausimus susikiš ten, kur tau nesuima. Bet jis išprotėšti per 2 valandas, nakai, tu ką. Tai žinok, duris ten, jeigu tau kažkas nepatinka. Gerai, klausia, ar aš galiu tau šiknos paimti? Klausyk, eik ten, kur yra gėjų klubas. Ten tau ne tik už ten ims. Tai tu neapydaras? Aš tik klausiu. Aš tu esi homoseksualus. Klausyk, aš tau dar kartą sakau, jeigu tau patinka, tai ten reikia. Visi Minedui? Filmuok, seniai. Grupai vėl, ne? Tai skanaus, gali vėl tyčiotis iš maisto. Žiūrėkite. Nu, aš žinau, kad senai jau kažką valgiau normalausmą. Karšto pizda. Ne, žinokite, po tokių vaizdų ir po tokio patyčių iš maisto, tai apetitas dingo. Klausia tavęs, o kada pasirinkai pisai čivyką? Žiūrėk, tavo klausimai man pro vieną ausį jie, pro kitą išėję. Taip kad... Tu jeigu kažkokią lybą peržengsi, ar tu kažko ten nenori, kad mes reikėtume, tu sakyk, žinai, aš... Aš tikrai šitas nenori neįžėti, nei pažemės. Jeigu tu peržengsi ribą, tu būsi areštiniai ir viskas. Ne, aš tai jas muštų, nemušiu, gydu, ne? Žiūrėk, mes kalbame ne tik tai apie fizinį smurtą, yra ir moralinis smurtas. Aš tu dar kartą kartuoju. Jeigu bus peržengta riba bet kokią formą, tu būsi areštiniai. Tu negali vadovauti žmonėms, kaip jiems gyventi. Seniai, Žiūrėk, tu atvykai į mano miestą. Nu. Tai viskas to pasakyti. Atsiprašau už viską. Kada paskutinį kartą tu buvai pas medikus ir ypatingai pas psichiatrą? Bliat. Jie pas Domą Šuntą. Jaučias. Žinok, labai neša nuo tavęs. Tai Petrui linkiu labai daug sveikatos. Kaip manai, Mindaugai, šioje kovoje kuris yra favoritas? Kaip, nu, labai sunkus klausimas dėl to, kad aš Petro nei pažįstu, nei ką, tai aš nežinau. Man atrodo, kad kova parodės. Aš palaikau gražią kovą, aš pabandysiu atsakyti diplomatiškai. Tai aš to ir linkiu, nes vis tik tai gražių kova yra menas, bet ne visiems pavyksta tą meną imti ir parodyti. Dėl vieno chorioko dabar tu visam vakarų skandalą pakėlė į senį, taigi mes galim ukrainiečiam nuvežti tą sriubą, viskas normaliai, nesipaninktų. Žiūrėk, nenuvešitų jos, pradėkim nuo šito. Mindaugai, atleistų man, prašau, Mindaugėlį, tu mažasis! Baig pykti! Man nereikia tavo atsiprašymų, nes ne aš turiu atleisti. Tai gal atleidžia tie, kurie neturi maisto. O, Malaja atėjo, figėt. Kamiliukas. O kas įpils, mažylė? Jokauja. Nu, Mindaugėlį, tu šiandien geriau nuotaiką matos toksai, bet iš to jas dator tokio nemačiau, nu. Tu gal tik Klaipėdai toks susipalaidavęs būti, nu. Renki? Žinok, įsidėk tau reiks. Renki ar neklausi? Ne. Eik, nu jisai vėl grasina šitais mentais, nu, už ką, blėt. Aš gi nieko nepadariau. Paklausiau, tipo, ar jisai ten pievų klausinėjau. Tai važia, kai vis tik tai tavo vertybės taps normalios, tai tada mes galėsime kažką bendro padaryti. Mano vertybė, žinai, kas yra? Matosi. Lietuva, o ne Ukraina. Lietuva man rūpi, seniai. Taip pat žmonės Lietuvoje neturi maisto, o tu jį niekini. Žinai ką, Mindaugai? Žinok, neįdomu. Dėjaus, kerasa. Tai jaučias, bet aš žinok irgi ant tavęs. Atsiprašau jau, kas buvo ne taip, nu. Žiūrėk, jeigu sėdėsiu ir atsiprašinėsiu dabar, nes grasina man tais Mindai. Žiūrėk, čia ne laida atleisk. Kam tu grasini, ble? Ką aš tu padariau? Aš tai prieš tu nepaliečiau, seniai. Aš tau labai aiškiai. Taigi pats čia atėjai prie mano stalo. Žiūrėk. Tai išvaryk mane nuo stalo. Visų pirma, tu atėjai, kai aš čia buvau, o ne aš pas tave atėjau. Bet jisai už viską moka, jeigu ką. Tu galėjai išeiti, ko tu neišėjai, jeigu to taip nepatinka. O visų antra, tai tavo vertybės ir tavo tikslais jau senai yra aiškus. Mano tikslas, kad visi šitie pinigai, maistas ir karinė technika liktų Lietuvoje, nes mums jos trūksta, o ne kad siųsti kažkur tai hoholams. Tai jeigu prasidės karas, aš pasistengsiu, kad Lietuvos kariuomenė tave paimtų pirmą į fronto liniją. Nes, nu, labai reikia tokių motivuotų, tokių sąžiningų, tokių atsidavusių Lietuvos žmonių armijai. Puikiai. Labai tiktum. Aš pusę metų Durhatui buvau, man diagnozuota šizofrenija, jis man sako, Jarmuchai, aš net ginklo negaliu taip pistoleto, kas man duos automatą. Jau tai žinok, jeigu jau prasidės karas, jau nieks tavęs neklaus, vaikeli. Gribioš, Mindaugai. Jau dabar tai tu gribioš. Dabar jau tu gribioš. Bet labai įdomu, kad su Petru eina kovoti žmogus, kuris ką tik prisipažino, kad yra nepagydomas. Tai linkėjimai Petrui. Aukšto lygio konkurentas. Aš tave perspėju, jeigu tu moraliai arba fiziškai prie manęs prisiliesi ir peržingsi tam tikras linijas, kreipimasis bus. Ar aš jau peržengęs esu ar ne, nes jeigu peržengęs aš išeinu naktį. Žiūrėk, aš tave perspėjau, kai jau tu tai padarysi, tu tai pajausi. Tai jau padariau ar ne, klausiu senį, pasakyk. Nu, jeigu tu jauti peržengęs ribą ir tu negirdi, ką aš tau sakau. Taigi aš normaliai su tam šneku, ligoniukas, ką aš tau blogo padariau? Ką aš tau blogo padariau? Žiūrėk, ponas. Sėdim, valgom prie stalo, šnekam, kas tu yra, net prieš tu net nepaliečiau. Kad esi ligonis, prisipažinai tu pats. Gerai, nu ką tu nori? Tai prašau man neklijuoti savo diagnozių, okei? Ačiū labai. Eik, nahui. Sako Žymintus, kai jis užkablė, sėdžiu valgau, nu. Sėdžiu valgau restorane, kolą geriau valgau. Sako, uždarysiu į reštinę, už ką? Nei pirštų nepaliečiau, žiūrėjau, pats dažai badavė, pats man trenkė į ranką, čia aš jau pats galiu jam į areštinę uždaryti. Aš mačiau, tu su Landsbergiu turi nuotrauką, tai tu Landsbergiu irgi areštinė grasina eina? Nu, pol, nu, aš sakau, tu tik padarikamas, viskas. Tavo diena bus labai labai smagi. Taigi aš net nepaliečiau, sėdė, ką tu darai. Aš tai perspėjau. Už ką aš tai net nepaliečiau? Antrą kartą jau. Sekantis kartas bus mano veiksmai. Turbūt tiek turinio šį vakarą ir viskas jau. Ačiū, kad žiūrėjai, dėl sveikinimų, dėl reklamos susipinimo. TikTok'e, Instagram'e, Facebook'e visų. Kaip reikia, aš TikTok'u nebesinaudoju. O kokios problemos su TikTok'u? Lauryno turinys. Kom nepatinka Lauryno turinys? Nu, o kaip gali patikti turinys, kuris yra agresyvus? Tai jeigu jisai kūrė tai, ką jisai daro, jisai turi savo auditoriją, tegul tai žiūri. Jeigu kažkam patinka maistas, iš kurio tyčiosi, tegul tai rodo. Jeigu kažkam patinka palaikyti Rusiją, tyčiotis iš Ukrainos, valio. Kaip aš pasityčiau iš Ukrainos? Aš pasakiau, kad aš nenoriu siųsti nieko į Ukrainą. Žiūrėk, aš sakiau, jeigu yra savoka jeigu. Tai ašgi nesakiau, kad aš prieš Ukrainą. Slava Ukrainai. Ukrainiečiai vapšie nuostabiausi Europoje. Klausyk, aš? Draugiškiausi, nuoširdžiausi, sąžiningiausi ukrainiečiai, tik ukrainiečiai. Žiūrėkit, matot, pas mane čia užrašas, matot? Šamok. Žiūrėkit, čia etiketė. Smukam galas, man žiūrėkit, prasipriekė. Daugiau greičiau, kad net persimano. Klausyk, aš tau turiu vieną labai paprastą klausimą, bet, na, aš tikiuosi labai sąmoningo ir galų gale galbūt gero atsakymo. Koks tavo gyvenimo tikslas? Tikslas pagal Lauryną. Va čia tai bus, na. Pasiruošęs išgirst? Nusipirkti naujausią X7 M-kinį iš salono Šveicarijoje. Visio. Geras tikslas. Jeigu būtum prezidentas, ką pakeistum? Padidinčiau bausmes valstybės tarnautojams už korupciją, už žmogaus teisių pažeidimus, naujų baudžiamojo kodekso straipsnių prigalvočiau, kad jie būtų atsakingesni, kad jie nežlugdytų žmonių gyvenimų, kad jie nepažeidėtų žmogaus teisių, mokesčiai mažėtų, algos didėtų. Kaip subalansuotum tu biudžetą? Kaifas būtų legalus, Lietuva būtų, Amsterdamas Rytų Europos. Čia visi važiuotų šaibo leis, viešbučius pirkti viską, o ne tai, kad čia savus sodinti į lagerius. Tu galėtum tapti naujų Laisvės partijos vadu. Aš už tave balsuočiau. Aš pats už pydurius esu, aš pats už pydurius, aš pats pisau čivaką. Labai suvaržytas gyvenimas Lietuvoje, žinau, kad va čia įstava Rytų Europą, ko mes skiriamės nuo Baltarusijos, kad mirties bausmės nėra ir viso. Viskas tas pats. Tai žiūrėk, klausiu, kaip subalansuotum tu biudžetą? Bet tu stumė ant Lukašenkos, jisai stumė ant Lukašenkos ant Putino, jo? Okei, jisai turi tokią teisę, jo? Bet kad pas mus įstatymai panašus, vapšė, tipo, už kilogramą ten marihuanos ten, Ispanijoje ten pusę metų liktinai, 6 metai, na. Nu. Tai kol kad jis žiūrėjau, pakodžiu šitų laisvėm daugelį? Tai žinok, kad negalima legalizuoti narkotikų vien dėl tavęs, nes nu tada aš manau, kad su tavim rezultatas būtų įdomus. Pats neniukinė? Nu žinok, dar nepasiekiau tavo pėdom. Gaidžių vandėjai? Klausyk, savo klausimus. O koks pono Mindaugo tikslas? Labai paprastas, tai ką aš jau darau 15 metų, rūpintis tais, kam labiausiai skauda. Užkautingas Mindaugėlis pas mus, ojojoj. Tiesiog šitą darau ne pirmi metai ir ne pirma diena, tai tiesiog. Rūpiučio 19 prasidės 3 metai, kaip aš per prievartą šitoj skylėj končiu. Tiesiog klausyk, mes esame Europos Sąjungoje. Visos galimybės yra išvykti, tai prašau. Kas laiko? Tai va, laiko tie, ką tu labai palaikai, va šitą supūvusią sistemą. Seniai, jeigu aš galėčiau išlėkti, aš jau būčiau išlėkęs prieš 2 metus, tu rimtai, kiek tuo metų žmogelių, kad tu čia bazarinina? ten šimtai negaliu išvykti, tu bus 3 metai. Man supūvusi sistema čia laiko. Nu, tai... Supūvusi, smirdanti, korumpuota, žmogaus teisės pažeidinėjanti sistema. Man čia laiko, tik jinai, jeigu ne, aš būčiau čia. Aš jau turėjau bilietą, 2021 rugpjūtį. Tada mane va ir pizda. Tikrai Lietuvoje galima geriau seniai. Lietuvoje nepriklausoma 30 metų. Ką mes padarėm? Į NATO įstojom Europos Sąjungos. Jo, mentam tačkų pripirkom, viskas. Daugiau nieko nemanavim. Jeigu tu myli savo šalį, jeigu prasideda karas, tai tu eini ir gini, nepaisant nieko. Bet nebėgi. Nu, aš nežinau, aš tikiuosi labai, kad jis laiko. Kaip aš galiu ginti šalį, kurį tiesiog išprievartavo mano žmogaus teisės, sulaužė kaip įmanoma. 3, 4, 5 žmogaus teisės. O tada kitas klausimas. Kaip Lietuva pažydė tavo žmogaus teisės? Konkrečiai. Į detalės aš neįsiu, bet ta prasme 2-3 aš jau galiu tikrai įvardinti, manau, kad aš jau darom. Nu, Europos čempionas nesugeba davalgyti kepšeno. Dabar. O kas laimės? Maybachas ar Petras? Tai kas geriau, mūsų ar šas? O kaip manai? Einam? Čia ne ruomenyse esmė iš tikrųjų, per tiek trumpą laiką neužpaželinsi. Va, fikspekė esmė. Čia yra technikų reikia. Atsigavimai, žinai, pasiekiant, kas traštai bus varžybų, tai teisingai. Neliūdėk mylai čia, okei? Mes varom linksmintis toliau. Viso gero, teta. Viso gero, sakau. Į Minedai. Pasinešiu. Kaip apie Minedų? Nu į ką? Vaišinu Minedai. Vaišinu. Oliai. Sėkmės. Čia kaip tik tau. Bonka. Kaip tik tau. Einam prie kandžių, einam prie kandžių. Viskui jam nežinau. Reikia? Aš tik klausiu, Minedai. Čia vas Petrui pasiūlė, kad įsiteptų prieš. Žiūrėk, šitas, blėt, kaip ten, Minedai. Tau mėnesinės būna? Tai užsidėk, nes tau greitai gali pradėti bėgti. Atėjom pavelniaut, teta. Čia jūsų pardą darom, ką norim. Nefilmuojame čia, foto. Nu, Mindaugėlį, ką? Einam, tokiu darbužių duosim. Nu, kaip tu? Nu, man tai, aš tai galvoju, kad tu esi vyras, pasirodo ano. Jokau, jokau, jokau. Jokau, jokau. Viskas gerai? Tavo teisė rinktis tai, ką tu nori. Man tai ką? Nei man šilta, nei man šalta, žinau. Norėsi pasiimti, va. Aš tavo grindis valysiu, kad tu eisi, Olio. Kuo tu daugiau vertas? Kuo tu daugiau vertas, sakau? Žinau, kai aš mačiau darbo pasiūlymas buvo čia. Tai čia pas tave, man atrodo, ne? Tai dabar gali... Tai vat, ponui pasakykit. Aš nupirksiu, jeigu... Nereikia pirkti nieko, kur kamerą, kodėl filmuoji? Išvarė iš pardos. Nieks neįkytyrimi, niekada gyvenime neįkytyrimi. Labai nedraugiškas apsauginis buvo, mus labai grubiai išvarę. Mums išeiti nėra kaip, net nesidaro vartai. Sveiki, aš trumpam. Čia vaikinam jo? Vos neapsigavom. Versačio. 30 000 €. Atsipšau. Nu, pasvalskiai geriau kvepia. Viso gero. Nepirksim. Per brangu. Koks čia gyvuliukas, a? Tu. Žiūrėk, kaip aš atrodo. Pagal Minedą. Bet tai nachos, jis visos toksai, blėt. Eina ir eina, jam pofim. Jis su mumis net neina, į pardą filmuotis, na pokujo. O tai draugų reikia dviratys daunot. Kad nebūtų kaip ant kapo. Rožinės dar paėmė, nu, na. Rožinės gėlės Minedui. O čia? O čia vieną dieną bus rimgailiai su silikonais, mažyliai tai. Mindaugai, aš noriu tau kai ką pasakyti, aš noriu tau kai ką įteikti. Nežinau, susitikiška. Mindaugai. Nu, kur malychos? Norit? Ačiū, nereikia vyrai. Labai malonus, bet... Judam, judam, apsikaifavę. Mindaugėlį, I love you. Minedai, I love you. Tai imkit čia jums prožę. Ačiū. Geriausias parkas. Opa, ofigėt. Įbat, man. Blet, padaryčiau salto, bet blet, reikia daug daiktų išsiimt, man. Davai, davai, salto. Bet ofigėno siemo pizdo. Karma yra. Eik, tu na, kaip bijau, blis, žinau. Eik, tu na, blis, žinau. Matefano. Pala, pala, pala. Dabar geriausia dalis, na. Kas laimės, Maybachas ir Petras? Eik tu, na. Ei, mate. Ai, pasuka, what the fuck, na. Afigiais. Все, judam. Minedas valdo. O tai kur tie kadreliai, na? Viršyla, eik tu, na. Jau prasileidė? Goveriukas! Galima foto! Goveriukas vėl atvarė! Moj krasnai! Žurnaliuka tožu jėst! Skrendam, jeigu Minedas mūsų privisna. Laurynai, Mindaugas. A, Mindaugas, žinau. Visus raginu aukoti Ukrainai. Mindaugas žino kaip, na. Nors vienas geras darbas iš tave šiandien. Oi, bet, nu jo, blėčiai kadrelių, na, pizda. Prisižiūrėt galima gerų, na. Čiuvykos, ledovos, pizda. Po 40 liet, na. Štai aš Minedą kviečiu pas savį automobilį. Ne, aš ministras Ukrainos neieška. Greičiau, taigi snaiperiai ant stogo, Minedas. Tai klausyk, o tu kvieti į mašiną prieš tai. Net įsivalyti jos nesugebė. Bet vakar ploviau. Labą dieną. Kur lekėt? Gali Palangą? 5 vierchai tačkui. Ledova tačka, dėdė. Viską ne. Tas net į bibį čiulpna. Aš apie jo tačką įsisako, ne, nu tak buvo takoj va įeis tom. Tikėjausi, kad su Minedu bus labai sunku. Tačiau viskas neika per sviestą, bus dar geresnis negu su Petru. Minedai, ačiū tau. Minedas šiek tiek užpykęs kažko šiandien. Štai Laurynai, Klaipeda. Klaipėdos pagrindinė gatvė. Centras vadinamas. Kol kas atmosfera nebloga, na. Grybų nematau, pietuchų nematau, na. Indija. Nice. Man patiko. Man, pavyzdžiui, su Minedu man patiko, na. Tik Minedas labai jisai jautrus yra. Labai jisai jautrus yra, jisai labai viską į galvą įmagra, ten nežinau kodėl, na. Ką tu į tai? Nuostabi tavo meilė maistui. Aš likau labai sužavėtas. Jis dar nepamiršo tos sriubos, na. Šiek tiek prifilmavom vaizdelį, o jis apie tą sriubą, na. Mano draugė kažkada va tai va į vandenį įkrito ir negalėjo išlipti dėl to borto. Kažkur panašiai vietoj, nu. Kažkur hato išsinamavo, na. Atsiprašau, aš tik dabar atpažinau, galima... Gerai. Apigiai, va. Kaip tu šitaip? Greitai, seniai. Kaip tu Mindaugo nepažinai? Matai, diena baigėsi su tavim, tai net lietus prasidėjo. Matai, kaip dangus verkė. O aš, korčiau, apšie, anksčiau tai nekenčiau, o po šito vat video aš tai myliu, vat, kaip draugą, kaip nuostabų žmogų, vat, kuris ne tik Ukrainą myli, bet ir Lietuvą. Aš tai žinok su tavim, kad ir į pasaulio kraštą. Nu, aš su tavim bet kur, tik ne į Ukrainą. Ar čia nauja draugystė, verda? Taip. Myliu Minedą, myliu, tiesiog myliu. Tai, korčiau, Petrai. Tavęs aš nebemyliu, myliu dabar Minedą, Minedas man number one. Išviski iš Bolivekasio, jo Petrai. Nu, Petrai, tu va, tu gaidys, tu mums pavydėk su Minedu. Geros grietinės. Geros grietinės, na. Ar nori kitokios, pitukas, Petras, na. Nu va, Minedu, kaip ir man, prieš darbo pabaigą visada nuotaika pakyla. Tai jam irgi jau žino, kad labai normaliai gautas, nakui. Dėl sveikinimų video ir reklamos visi pas mane, tikrai kokybiško reklama, pigi, efektyvi, sveikinimai, nutaikingi, pasikviesk mane į savo šventę. Už 1000 eurų atvažiuočiau ir su Minedu. Jūsų šventė, Brigin. Pasirašytum į ką? Dėl ko? Iš šventė atvažiuot su manim ir mums duota štuką per pusę. Vienareikšmiškai. Ne? Varom. Rimtai? Tik per Dominyką. Ne, tai čia nėra apie Dominyką, žinai, aš pareklamuočiau tokią paslaugą, manau, kad kas apiestu. Jo, su tavim, kad ir į pasaulio kraštą, žinai. Čia Laurynui pažadėjom prizą, laukia jo laivas už pergalę. Aš visada norėjau būti piratas, visada norėjau sėdėti už piratavimą. Все, Minedas, заводи motorą. Minedas, kapitan, būdžiš? Pirma, laimėk. Būsi kapitonas ar ne? Čia, kai Mindaugas karaliavo 15 metų atgal, taip atrodė Klaipeda. Buvo pilių, buvo visko. Žiūrėkit, Mindaugas išėjo iš Klaipedos valdžios, nebėra šitų dalykų, viskas parduota, viskas išvokta. Kodėl Mindaugas išmestas iš valdžios? Čia klausimas. O koks pilies pavadinimas buvo? Mindauginės. Mindaugėlio kaniušnė. Jokau. Nu taip, tai mes žinom, kas pusė Klaipėdos sugriovė po antro pasaulinio. Kas sugriovė? Krasna armija. Šturmavo. Vokiečiai labai priešinosi, nes čia buvo jau vokiškas žemės, na. Ir karočia, kiam 5 procentai Klaipėdos buvo sulygintas su žemėna. Tai va, tiek iš manęs apie istoriją šito klausimo. Kažkai marozų nesimato, bet šių dar ne vakaras, ne? Marozai nelabai centre būna. Tai blėt zaibystą. Geriausias centras, nahu, Lietuvoje, blėt visada. Išskyrus šitą, va, blėt, tai nieko neįžino. Artimiausias zaibys miestas Lietuvoje, tipo prie Lietuvos, tai Berlynas, aš skaitau, žinai, cipano. Tipo, turtinga šalis, normalų žmonės, žinai, susirinkę turtingi, čia vykos normaliai, žinai, ne vien tik tais gražios, bet ir normalios, na. Ebe, seniai, šitų tu nekel gerai, nes, cipano, man dažnai būna, kad nu gatvė, žinai, ir nu čivaku stojas, tiesiog. Būna, tai. Bet tu šito nekelk, ten šitą iškirpsi. Aš nenau, kad žinotų visi. Nu tai blėt, o čia iš aš, Petras ir Minedas prieš ką nors vieną stiprų, na. Blėt ringa, na. Čia kada nors pizda būtų, na. Prieš Dainiuką, na, mes trysinimą. Ei, na. Lygiai kumšiai. Arba visas Jungle Kingas, bet prieš mus lobojama. Pizda, tipo, 20 įvalų, na, aš su kirviu, tipo, pizda, paskutinis gyvas likęs, na. Офигеть, офигеть, na. Вот это тёлки, na. Ateinam pas tave į svečius. Galit užžiūrėti. Laurynas taip gyvena, kad atvažiavo į Klaipėdą ir nusipirko chatą, tai einam apžiūrėsim. Kijaukiai ilsisi, Utma ilsisi, vapšie, Jungle King'e mes čia vapšie viską turim, na, va. Čia to įžeisim į chatą, ten ciolkos gatovos, su konjaku, karočia, hapčikas, dorogos. Nu, užėkit pas mane į landinę, na. Čia mes su Minedu mėgosim. Ateik mažylė, ateik mažylė. Jukau. Kam tu mano vidaus užžiūrė? Minedas rūli! Tavo laikas tiksi. Atsiprašau. Tu pasakau. Aš tau gražiai pasakiau, ar Minedas rūli. Tu žinai, ką čia reiškia? Minedas rūli. Čia taip, kad Minedas valdo. Nu va. Apie ką čia daug įdomu? Pileikos legenda Laurynas Maybach! Tai gal mes galime apie esmę, ne apie tai, kas buvo. Žinau, kad tą dieną buvau išgėręs, tai kažkaip tai nelabai. O ką aš sakiau? Bet jeigu žiūrint iš profesionalumo pusės, kad jisai išgėrė, tai jam kovoj tikrai nepadėjo, nes tai šiek tiek balansą tavo išmuša. O kaip tu jautais, Mindaugai, šiuo metu? Gerai. Bet aš nelabai linkęs į praeitį žiūrėti. Kaip jūs jį užparinot, aš neįsivaizduoju, man čia ateiti. Į tą renginį reiktų nuošti. Kaip galvojat, kiek unikalių žmonių iš tą kovą matė? Tuo metu? Nu, apskritai, nuo kovos iki dabar. Manau, iš 10 žmonių Lietuvoje šitą kovą matė 5 bent. Nu, na. Tai palauk, tai tipo pusė Lietuvos, na? Pusė pasaulio lietuvių mano matė? Tipo, nu, na. Kažką apie ją girdėjo, kažkur matė ištraukas tik tokia ar kažkas tokia. Nes ją tai įrodė netgi per TV3 televiziją. Nu, na. Tai manau, šitą buvo galbūt netgi labiausiai žiūrėta istorijoje Lietuvos kovų. Nu, na, nu, na. Vafui. Wow. Wow. Oi! Žiūrėjau, aš kočiu. Bum, bum, galėjau į porą. Tu suktas Minedai, na. Atleidė Minedai. Nu, gavo iliustrą Minedas, neslėpkim, gavo. Bet jums patinka šiaip apie praeitį, ne? Na, jūs praeityje gyvenat visi. Tai pagalvokim apie ateitį. Įsivaizduokim, netyčia Laurynui nepasisektų prieš Petrą. Ar padėtum Laurynui remačą su Petru kartu su Laurynu prieš Petrą? Žinoma. Rimtai? Akui, baladėjai, seniai, su tavim aš visada norėjau būti komandoje. Minedas, jisai čia jokavo, jisai iš tikrųjų taip juda. Patikėkit jūs manim, o mes su Minedu vapščia. Ir Dirkštį paimtumėm, o Petrą pirmą paimsim. Aš jau mačiau čia, Petriukas, Roškės, Pituhkas. Magzalinai, tai baniučiai, Petra! Kam? Pabandyti galim. Nu, seniai, aš manau, kad verta, na. Nes Petriukas jisai sportuoja kasdieną. Aš su X5 sėdžiu kasdieną. Tu ten Ukrainą remi kasdieną. Tai manau, kad bus normaliai. Tai kaip jūs įsivaizduoju šitą kovą, jūs dviese prieš Petrą, ar manai nukirstumėt jį? Aš manau, kad jisai neturi tiek grėtinės parduotuviai, kad mus įveiktų. Nu, tokia pagrindinė žinia, kad jau taip sutampa, kaip mes susitinkame, taip aš išvykstu po to į Ukrainą. Tai bus ir pačiu artimiausiu metu. Dėl saugumo šį kartą aš negaliu pasakyti tiksliai, kuri tai bus diena, bet tai bus. Bet tai yra tos vietos, kurios yra dėje, bet labiausiai nukentėjusios. Aš kalbu apie Irpinę, dėje, bet ir Odesą, nes aš Odesą palikau normalią. Šiuo metu mes turime itin blogą situaciją, tai aš vykstu tam, kad prisidėti ir padėti. Tai mes kaip nuo džiunglių organizacijos irgi norim prisidėti prie tavo šitos kelionės ir prisidėti tiek reklama, kur paliksim čia tavo sąskaitą, į kurią žmonės gali prisidėti. Visą informaciją, kaip Mindaugas keliauja ir visas nuotraukas jūs matysite. Galit matyti irgi čia paliksim jo Instagramą. Ir štai atlieku pavedimą, kurį toj filmuotas galės nufilmuoti ir paliksim skrinčiautos irgi video. Jo, ir mes turime ypatingą žinią tie, kurie iki antradienio 22:00 paukosite šitai kelioniai didžiausią sumą. Jūsų laukia kas? Jūsų laukia tiek privatus Mindaugo koncertas, tiek biletai arba transliacija į Jungle King. Ir padarykim taip. Padarykim biletai ne ateinančio turnyro, o biletai ateinančių 3 turnyrų. rugsėjo mėnesį gali būti šis tas ypatingo. Tai va, prašau kamerą, jeigu galima arčiau, į sąskaitą VŠI Būk paskirtis misija į Ukrainą, jos sąskaitos numeris, toliau, 100 eurų. Parama. Atimkime duoną iš Lietuvos vaikų, siųskime Ukrainai, kaip sakoma. Pervedimas padarytas. Sėkmės tavo kelioniai ir lauksim naujienų, kaip kas. Ir tai, kas bus ypatingo, susižinosite ir pas Dominyką. Ir aš galiu tikrai patvirtinti, kad pavedimas gautas. Prisidėk tu ir gauk gerus prizus. Слава Украины! Слава Украины, кенты! Слава Украины! Ну, клас. Nu, labas, Petrai. Video? Išėjau, ką? Labas, Petrai. Labas. Ką veiki? Sportuoju, aš laiku švaistau. Ką tu veiki? O aš tai tikrai, kad nešvaistau. Aš esu dabar su tokiu vienu žmogeliuku, jo. Ir mes norim dviese išeiti prieš tave į kovą. Spėk su kuo? Su Minedu. Su didžiai Minedu. Slava Ukrainai. Tai tu šią kovą nori išeiti dviese? Šeštąją vieną sunešiosiu, bet jeigu gausiu malku, aš su Minedu prieš tave revanšą. Nu tu, Laurynai, daug kalbi, bet... Aš jau tavęs nebemyliu, aš dabar Minedą myliu. Nu tai ką, Petrai, viskas, mes kaip sakot, užfiksavom, kad tu sutinki, žiūrėk, nepiskat bulinio, gerai? Rytoj susitikimas. Jo, tai klausyk, šią kovą kovoju su tavim vieną, o antrą Jungle Kingą kovosiu su jumanija. Su manim ir Minedu, tai aš tau sakau, aš kad gali greitai pasikviesti ne vieną ekipažą. Tu žinai, kas mes tokie su Minedu esam? Mes esam A komanda Lietuvoj! Nuo nepykantos iki meilės vienas žingsnis. Ateik, va, ten kažką. Ai, tai judu leidžiant laiką, ne kartu. Nuo aliejaus iki grietinės labai toli. Ai. Nu ką, Petrai, rytoj susitiksim, ar ne, tada atvažiuosim su Laurynu pas tave. Pagalvo, ką Vilkaviškį galim nuveikti, pasivaikščiosim, paprikolinsim. Varysim į Pauliką, varysim į miestelį. Okei. Gerai. Tai gal viskio? Nu, Mineda, tau nejuokinga? Ne. Su tavim viskas gerai. O tai tu iš... Mums su Minedu juokinga. Tai jo, tam pasijuo. Diena su tavim geriau negu su Anglijos karalienė. Kaip aš visada ir sakiau, kad aš esu tikrai Lietuvos vierchas ir Minedas pagaliau tai suprato ir aš manau, kad jisai visai kitaip mane žiūri. Manau, kad jisai jau suprato, kad aš toks esu, jisai mane jau gerbė, šlovina, ačiū jam. Karas baigtas. Ukraina laisva.